Sveiki, nuostabų žiūrovai, štai ir vėl visiškas kosmosas. Pralėkė 2 savaitės, o iki Džeimso Vebo kosminio teleskopo paleidimo liko truputį daugiau nei 2 savaitės. Pasiklausykime, kas Kastyčio Zubovo ką papasako šį kartą. Sveiki. Taip, kaip įprastai, 2 savaitės, 2 naujienos. Pirmoji naujiena apie Mėnulio kraterius. Mėnulis, na, mūsų palydovas, jis neturi atmosferos. Dėl to jo paviršyje įvairios lakios medžiagos, tokios kaip, pavyzdžiui, vanduo, jos na, nelabai gali išsilaikyti. Jeigu Mėnulio paviršyje tiesiog papiltum vandens, tai Saulei pašvietus jis labai greitai išgaruotų ir tiesiog išsisklaidytų į tarpplanetinę erdvę. Jeigu papiltum vandens naktinėje pusėje, taip jis sustinktų į ledą, bet patekėjus Saulei vėl išgaruotų ir išsisklaidytų. Tačiau, Mėnulyje arti ašigalių esama tokių kraterių, kurių dugno niekada neapšviečia Saulė. Ir šitose krateriuose yra vandens ledo. Apie tai, kad jo tenai gali būti, tai jau prieš kokį 500 metų žmonės šnekėjo. Šio amžiaus pradžioje buvo atrasta tokių vandens ledo telkinių, na, tai kaip ir galutinai patvirtinta prieš kiek daugiau nei 10 metų. Ir šiuo metu jau įvairūs matavimai rodo, kad ten to vandens yra tikrai daug pakankamai, kad net ir nemenkos žmonių kolonijos galėtų patenkinti savo poreikius. Ar užtektų Vilniaus miestui poreikiams Vilniaus miesto? Uždavėjai tokį klausimą, nežinau, kokie yra Vilniaus miesto poreikiai, bet manau, kad taip, užtektų. Kiek teko skaityti, tai kalbos eina apie tai, kad faktiškai milijonų žmonių kolonijas būtų galima aprūpinti vandeniu vien naudojant tą ledą. Vanduo, jis, aišku, žmonėms yra būtinas išgyvenimui, bet taip pat vanduo yra naudingas įvairiems kitiems procesams. Tarkim, jį galima skaidyti į vandenilį ir deguonį, kurie paskui tinka kaip raketinis kuras. Vanduo ir kitose cheminiuose industriniuose procesuose labai reikalingas ir taip toliau ir panašiai. Analogiška medžiaga irgi labai naudinga ir reikalinga žmonijai dėl įvairiems ir biologiniams ir cheminiams procesams ir taip pat labai laki, dar daug lakesnė negu vanduo, yra anglies dvideginis. Žemėje mes anglies dvideginį žinom kaip šiltnamio efektą sukeliančios dujas, taip pat tai yra dujos, kurios sukuria burbuliukus gazuotose gėrimuose. Taip pat anglies dvideginis kartais naudojamas daugiau pramonėje kaip sausas ledas. Tai yra labai šaltas ledas, na, kuris tinka daug kam atšaldyti. Žemės atmosferos sąlygomis anglies dvideginis garuoja maždaug -78 laipsnių temperatūroje. Būtent iš ledo iš karto į dujinę formą pereina, nes suskistėja jisai tik tai esant gerokai aukštesniam slėgiui negu žemės atmosferos slėgis. Mėnulyje, kur atmosferos slėgio faktiškai jokio nėra, anglies dvideginis imtų garuoti daug žemesnėje, maždaug -215 laipsnių Celsijaus temperatūroje. Taigi, kyla klausimas, ar Mėnulio paviršyje yra vietų, kuriuose atšala tiek labai, kad galėtų ten kauptis tasai sausas ledas, anglies dvideginio ledas, o ne tik vandens ledas. Ir jau prieš kelis dešimtmečius buvo nustatyta, kad yra Mėnulyje vietų, kur bent kartais paviršiaus temperatūra nukrenta taip žemai. Vadinasi, bent jau teorinė galimybė egzistuoti sausam ledui Mėnulio paviršyje egzistuoja. Iš kitos pusės, jeigu temperatūra taip žemai nukrenta tik tai kartkartėmis, tai reiškia, kad ant to anglies dvideginio ledo niekad nesusikaups, nes kai tik temperatūra pakyla aukščiau, jis išgaruoja, pabėga iš Mėnulio ir tiek mes jį ir matėm. O dabar nustatyta, kad visgi yra
tokių vietų, kuriuose niekad temperatūra nepakyla aukščiau negu minus 215 laipsnių. Ta mokslininkai nustatė išanalizavę NASA zondo Lunar Reconnaissance Orbiter duomenis, kurie apėmė 11 metų stebėjimų duomenis ir buvo reguliariai fiksuojama mėnulio paviršiaus temperatūra. Dauguma tų vietų, kuriuose aptiktas toksai nuolatinis šaltis, aišku, yra tie ašigalių, nes, kaip minėjau, tenai yra tų kraterių, kurių dugno niekad neapšviečia saulė. Taip yra todėl, kad mėnulio sukimosi ašis į orbitos plokštumą yra pasvirusi labai nedaug, tik tai maždaug 5 laipsnius, o tuo tarpu Žemės yra 23,5 laipsnių. Dėl to mes turim metų laikų kaitą tokiose platumose kaip Lietuva. Tuo tarpu mėnulio ašis yra beveik statmena orbitos plokštumai, vadinasi, tie krateriai, kurie yra tie ašigalio, jie beveik ten nepasilenkia Saulės link ir nenusilenkia atgal. Taigi, jeigu krateris yra pakankamai gilus, tai ta Saulės šviesa niekad jo dugno neapšviečia. Taigi, tokių kraterių, kuriuose yra tinkamų sąlygų anglies dvideginio egzistuoti, aptikta bent 14, o bendras jų plotas yra apie 204 kvadratinius kilometrus, maždaug toks plotas kaip Vilniaus. Vienas krateris netoli pietų ašigalio, Amundseno krateris, jis turi daugiausiai tokių regionų, iš viso net 82 kvadratinius kilometrus. Tai kaip ir parodo, kad sąlygos anglies dvideginio ledui formuotis mėnulyje yra. Šitie duomenys nėra tinkami nustatyti, ar ten yra to anglies dvideginio ledo, tiesiog Lunar Reconnaissance Orbiter neturi instrumentų pritaikytų stebėti būtent anglies dvideginio ledo atspindžius ir nustatyti tos medžiagos egzistavimą. Bet, turint omeny, kad ten, kur pakankamai šalta vandenį egzistuoti, to vandens ledo yra, o anglies dvideginis taip pat kosminiais mastais žiūrint yra gana dažnai pasitaikančios dujos, taip visai logiška būtų tikėtis, kad to anglies dvideginio tenai yra susikaupę. O anglies dvideginis jis yra svarbus, augalams saugti jis yra, aišku, reikalingas. Įvairūs eksperimentai žemėje daromi, tarkim, izoliuoto auginimo, rodo, kad padidinus anglies dvideginio koncentraciją iki ten kokių 1500 dalelių milijone, o tuo tarpu dabar atmosfera yra šiek tiek daugiau negu 400 dalelių milijone, tai žodžiu, beveik 4 kartus padidinus anglies dvideginio koncentraciją, kai kurie augalai netgi žymiai efektyviau tada auga ir jų savybės, kitos maistinės savybės nenukenčia. Taip kad, tarkim, mėnulyje, jeigu kolonija bus kada įrengta, tai greičiausiai augalų auginimas ir būtų tokioje atskiroje hermetizuotoje patalpoje, kurioje būtų tiesiog kitokios atmosferos sąlygos sukurtos, aukštesnė anglies dvideginio koncentracija, kuri leistų fotosintezei vykti efektyviau. Taigi, turint vietinį anglies dvideginio šaltinį, būtų daug paprasčiau tos augalus auginti. Taip pat pramonėje įvairioms reakcijoms irgi reikalingas anglies dvideginis, tarkim, ten metalo apdirbimo ir panašiai, tai vėlgi yra dalykai, kurių gali reikėti daryti mėnulyje, nes taip vietoje panaudoti resursus yra daug patogiau negu jos gabenti į Žemės. Taigi tas faktas, kad mėnulyje gali būti vietinė anglies dvideginė, irgi yra labai svarbus ir naudingas, kalbant apie ateities žmonių apsigyvenimą mėnulyje ilgalaikiams periodams. Iš kur tas CO2 atsiranda ant paviršiaus ir susikondensuoja ar sušala? Apskritai, tai anglies dvideginio molekulių, panašiai kaip ir vandens molekulių, jų tiesiog yra tarpplanetinėje erdvėje, jų gali atnešti kokią nors kometų liekanos, tarkim, nes kaip kometos yra daugiausiai iš vandens ledo sudarytos, bet jeigu jos formavosi tikrai pakankamai toli nuo Saulės, tai jos gali būti ir anglies dvideginio ledo.
Taip, jeigu tokia kometa, ten jos gabaliukai pataiko į mėnulį, na, tai jose dar gali būti nespėjusi išgaruoti to anglies dvideginio, ir jeigu jis pataiko į tokį kraterį, tai tenai gali ir sustingti. Aš galvoju, kaip bus tas ledas paimamas, ar reikės kažkokius kranus statyti, kad į tą kraterį saugiai nusileisti, ar čia žmonės, ar čia robotai bus? Šiek tiek yra nagrinėjama, kaip galėtų, na, kaip vandens ledas galėtų būti išgaunamas, tai taip svarstomi yra ir automatizuoti, ir pilotuojami sprendimai. Na, automatizuoti tai kaip teisingai sakai, kokie nors kranai ar galbūt kranas, kuris nuleidžia robotą į kraterio dugną, tada tas robotas ten išpjauna kokį nors ledo gabalą, pakeliamas tas ledo gabalas į viršų, uždaromas greitai į talpyklas ir tada jau gabenamas ten, kur bus panaudojamas. Tai koks nors toks būdas galimas. Galbūt netgi toks variantas, kad šalia to ledo telkinio yra kokia nors žarna pritaisoma. Ir tada šviečiama po ją, kad garuotų tas ledas ir iš karto garai jau tiekiami tenai, kur reikia. Toks irgi iš principo įmanomas variantas, jis galbūt sukeltų daugiau nuostolių, nes kažkiek tų garų vis tiek pabėgtų į šalis, bet iš kitos pusės jis gali būti ir efektyvesnis. O kaip manai, kada mes turėsime mėnulyje kažką tokio, apie ką mes kalbam, kad reikės tokių išteklių? Na, kol kas NASA planuoja žmonių sugrįžimą į mėnulį apie 25, galbūt 26 metus. Kinija irgi planuoja apie gal 29-30 metus pilotuojamą žmonių misiją į mėnulį. Taip kad, na, iki šio dešimtmečio pabaigos tikrai žmonės vėl nuvyks į mėnulį. Ir bent jau NASA Artemis misijos planai yra tokie, kad žmonės tenai pasiliktų ilgalaikiams tyrimų misijoms. Taip kad mėnulis gali tapti panašia tyrimų vieta, kaip dabar yra Antarktida. Tai yra tyrimų stotis, kuriuose žmonės gyvena, na, galbūt keletą mėnesių, gal pusmetį, ir taip rotuojasi įgulos. Tokiu atveju, na, žmonėms tenai reikės prasimanyti įvairių resursų, tai yra, na, ir to paties vandens ir oro, nes net ir geriausi filtrai vis tiek jie nesugebės atkurti to paties oro visą laiką. Reikės ir energijos išteklių ir kitų dalykų, taip kad jau gali ir per artimiausius 10 metų pradėti reikėti panašių inžinierinių sprendimų apie tai, kaip mėnulio resursus efektyviausiai išnaudoti. Aš galvoju, ar ateity bus taip, kad kažkas paims tą kraterį, na, įsmeigs, žinai, Amerikos vėliavą ar Kinijos ir sakys, čia mūsų krateris. Viskas, čia mūsų ledas ir mes, čia mūsų ištekliai, žinai. Tai jau yra svarstoma kaip galima problema. Teoriškai nei viena šalis negali užiminėti ar reikšti pretenzijų į teritorijas už žemės ribų. Taip kad, pagal tarptautinius susitarimus, jokia mėnulio vieta negali priklausyti kokiai nors valstybei išimtinai. Iš kitos pusės, net jeigu tarp žemė oficialiai nepriklauso, na, tai jeigu kas nors tenai nuvyksta ir pradeda eksploatuoti resursus, tai gali atsirasti trintis, jeigu kelios šalis bando ten, tarkim, to paties kraterio resursus eksploatuoti, kaip pasidalinti šitą. Ir kol kas, man atrodo, labai aiškių sprendimų nėra šito klausimo. O va tas faktas, kad gali būti ir anglies dvideginio ledo, irgi
prideda dar vieną dedamą į tuos galimus susitarimus, nes tai vėlgi resursas, kurio reikės kažkaip pasidalinti. Aš tikiuosi, kad pavyks toms pagrindiniams valstybėms ir ne tik valstybėms, nes ir privatus interesai gali netrukus pasekti valstybių pėdomis. Taip kad visiems šitiems žaidėjams tikiuosi, kad pavyks rasti sprendimų, kaip galima būtų tą mėnulį tyrinėti, tyrimų stotis ar kolonijas tenai renginėti, kooperuojantis, o ne konkuruojant tarpusavį ir nekenkiant vieni kitiems, bet na, kiek tai pavyks, parodys laikas. Nes nesinorėtų galvot, kad į mėnulį gabenami ginklai, kareiviai, tankai kažkokie ir... Taip, čia būtų na tokia eskalacija, kurios manau niekas nenorėtų ir tikėkime, kad šito ir pavyks išvengti. O kokia turi antrą naujieną? Taip, antroji naujiena yra gal laimiai susijusi su dalykais, kur artimiausiu metu nenuskrisim ir geopolitinės problemos neturėtų kelti. Ji yra susijusi su tokiais dangiškais kūnais vadinamais rudosiomis nykštukėmis ir jose vykstančiomis termobrandulinėmis reakcijomis. Rudosios nykštukės yra tarpiniai objektai tarp planetų ir žvaigždžių. Jų masė siekia nuo 13 iki 80 Jupiterio masių, kas atitinka maždaug nuo 1,3% iki 8% Saulės masės. Šitie objektai yra per maži, kad juose vyktų pagrindinio vandenilio izotopo termobrandulinės reakcijos. Pagrindinis vandenilio izotopas tai yra vandenilio atomas ar tiesiog brandulys sudarytas tik tai iš vieno protono. Vandenilis turi dar du stabilius izotopus, vadinamus deuterį ir tričių. Deuterį sudaro vienas protonas ir vienas neutronas, tritį vienas protonas ir du neutronai. Pridėjus dar vieną protoną jau gauname helio branduolius, tai vėlgi kurių yra keli skirtingi izotopai. Tokias žvaigždės kaip Saulė ir šiaip visas įprastas žvaigždės, joms energiją teikia termobrandulinės reakcijos, kurių metu vandenilio branduliai jungiasi į helio branduolius. Iš 4 protonų, tai yra vandenilio branduolių, susidaro helio atomas, 2 protonai, 2 neutronai ir dar išlekia pora pozitronų ir pora neutrinų. Tuo tarpu rudosiose nykštukėse jų centruose nepasiekiama pakankamai aukšta temperatūra ir slėgis, kad prasidėtų šitos reakcijos. Tačiau jose gali vykti kitos termobrandulinės reakcijos, kurioms vykti tiesiog yra lengviau. Tai gali būti tų pačių deuterio ar tričio jungimasis į helį ir taip pat gali būti sunkesnių cheminių elementų, pavyzdžiui, ličio jungimasis, ličio termobrandulinės reakcijos, kurių metu taip pat formuojasi kiti cheminiai elementai. Litis yra trečias cheminis elementas, trečias lengviausias po vandenilio ir helio, taip pat ličio branduolį sudaro 3 protonai. Apskritai, litis žvaigždėse, tokiose kaip Saulė ir panašiose, tos termobrandulinės reakcijos jos ličio praktiškai nekuria, bet ličiai esančiam tenai nuo žvaigždės atsiradimo reaguojant jis sunyksta. Dėl to žvaigždėse praktiškai ličio nebūna randama. Tuo tarpu rudosiose nykštukėse, ypač pakankamai mažose, jose ličio būna randama. Taip rodo, kad tenai ličio termobrandulinės reakcijos nevyksta. Tačiau, kadangi žinom, kad rudosiose nykštukėse gali vykti deuterio ir tričio termobrandulinės reakcijos, tai logiška manyti, kad kai kuriuose iš jų galbūt ir ličio termobrandulinės reakcijos gali vykti, nes ličio termobrandulinėms reakcijoms yra lengviau vykti, reikia ne tokio aukšto slėgio ir temperatūros, kaip vandenilio branduolių, tai yra protonų jungimosi reakcijos. Teoriniai modeliai kaip ir rodo, kad ličio termobrandulinės reakcijos turėtų prasidėti nykštukiai pasiekus masę labai artimą taip viršutinį jų masės ribai, tai yra 80 Jupiterio masių.
na, gal 70 kelių Jupiterio masių užtenka, kad jau prasidėtų ličio termobrandulinės reakcijos ir tada turėtų nunykti tas litas nykštukėse. Jeigu taip ir yra, tai tai reiškia, kad ličio egzistavimą nykštukės spektre galima naudoti kaip testą atskirimui, ar čia matome rudąją nykštukę, ar čia matome mažos masės žvaigždę. Nes kartais stebint tiesiog žvaigždę, tarkim iš jos šviesio vien sudėtinga yra pasakyti, kas ten tokio. Ar tai yra maža žvaigždė, kurioje vyksta kažkiek tų termobrandulinių reakcijų, ar tai yra rudoji nykštukė, kuri švyti realiai ne dėl termobrandulinių reakcijų, bet dėl to, kad po truputį vėsta ir atiduoda tą karštį, kurį sukaupia dar besiformuoda. Bet iš kitos pusės tie teoriniai modeliai gali būti neteisingi, o stebėjimai kol kas iki šiol jie nebuvo davę atsakymo, kadagi prasideda tos ličio termobrandulinės reakcijos. Ir dabar tas atsakymas, na, beveik atrastas. Nes mokslininkai išnagrinėjo dviejų dvinarių rudųjų nykštukių sistemų savybės, tai yra iš viso keturių rudųjų nykštukių savybės. Dvinarės sistemos pasirinktos todėl, kad dvinarėje sistemoje besisukančių objektų mases galima labai patikimai išmatuoti ar apskaičiuoti pagal tai, kaip jie sukasi vienas aplink kitą. Taigi, mokslininkai taip galėjo gerai nustatyti, kokios masės yra tos rudosios nykštukės, ir taip pat išmatavę spektrus nustatyti, ar jose yra ličio ar nėra. Ir trijose iš keturių ličio nerasta, tuo tarpu vienoje, kurios masė yra 41 kartą didesnė negu Jupiterio, ličio rasta. Tai, kad ličio rasta toje mažiausioje iš keturių ištirtų nykštukų, reiškia, kad tokios masės rudosiuose nykštukėse dar nevyksta ličio termobrandulinės reakcijos. Tuo tarpu tose trijose masyvesnėse jau vyksta. Ir tų trijų nykštukių, kuriuose vyksta ličio termobrandulinės reakcijos masės, jos yra palyginus žemos, ypač turint omeny tą teorinę prognozę, kurią minėjau. Jų masės yra dviejų siekia po 54 Jupiterio masės, vienos 59 Jupiterio masės. Prie šitų savo surinktų rezultatų pridėję dar dar septynių dvinarių rudųjų nykštukių informaciją, tai iš viso turėdami 18 rudųjų nykštukių informaciją apie tai, kiek ten yra ličio. Mokslininkai nustatė, kad ličio termobrandulinės reakcijos prasideda, kai rudosios nykštukės masė viršija maždaug 51-54 Jupiterio masių ribą. Tai yra gana tokia siaura riba ir pakankamai aišku, kad mažesnėse tikrai nevyksta reakcijos, didesnėse jau reakcijos yra tokios efektyvios, kad litis tenai praktiškai visai sunaikintas. Nes yra gana griežta riba, kur kada pasiekiamos sąlygos tinkamos ličio termobrandulinės reakcijos. Tai dabar ką taip sako? Na, vienas dalykas, tai pasirodo ličio egzistavimo nelabai galima naudoti kaip testo, ar čia mat turim rudąją nykštukę, ar mažą žvaigždę. Nes riba, kada litis išnyksta, yra gerokai žemesnė negu riba, kada prasideda jau tos pagrindinės termobrandulinės reakcijos, kurios gali suteikti žvaigždei daug energijos. Kitas dalykas, teorinis modelis, teorinė prognozė buvo neteisinga, gana aišku, vadinasi, tai teoriniai prognozai tam modeliui kažko trūksta. Na ir dabar, turėdami šitos duomenis, mokslininkai galės patobulinti rudųjų nykštukių struktūros modelius ir taip išsiaiškinti, kokios sąlygos jose yra ir kodėl jose tos ličio termobrandulinės reakcijos prasideda ties tokia pasėtės, kuria prasideda. Na, taip pat tai gali padėti net ir, tarkim, kosmologijos mokslui, nes kosmologija taip mokslas apie visatos vystimas didžiausiais masteliais. Kadangi kosmologijoje yra toks galutinai neatsakytas klausimas, kiek ličio susiformavo pačioje visatos pradžioje. Kadangi didžioji dalis ličio egzistuojančio, ji susiformavo būtent per didįjį sprogimą, na,
keliolika minučių po didžiojo sprogimo vyko termobrandulinės reakcijos, kurių metu formavosi ir tie vandenilio sunkesni izotopai, helio branduliai, taip pat šiek tiek ličio ir berilio. Ir didelė dalis ličio, kuri egzistuoja visatoje, jis susiformavo būtent tada. Taigi, tai kiek ličio matom dabar priklauso nuo to, kiek jo susiformavo visatos pradžioje ir kaip jis sparčiai nyksta žvaigždėse. Tai dabar žinodami ties kuria vieta, ties kokia mase prasideda ličio nykimo reakcijos, galės mokslininkai ir patikslinti, kada, kiek to ličio buvo pačioje pradžioje, nes galės geriau įvertinti, kiek jo išnyko per visus tos beveik 14 milijardų metų visatos amžiaus. Taigi per šituos, žinodami tą, galės patikslinti net ir didžiojo sprogimo nukleosintezės, tai yra tų pirmųjų termobrandulinių reakcijų modelius, kurie padės suprasti, kiek, kaip ir formavosi pati visata ir kas nutiko ten per tas pirmasias minutės po didžiojo sprogimo. O kiek yra ličio Saulės sistemoje? Nepasakysiu dabar, bet jis yra vienas iš retesnių cheminių elementų. Bendrai, tarkim, visatos mastu žiūrint, tai ličio kažkur 10 milijardų vandenilio atomų visatoje tenka vienas ličio atomas visatoje. Tai yra tikrai žema gausa. Ir šiaip, jeigu pasižiūrėtume į tai, kaip skiriasi cheminių elementų gausa priklausomai nuo jų branduolio masės, tai vandenilio ir helio yra daugiausia. Šiaip tokia bendra tendencija yra, kad kuo masyvesni elementai, tuo jų yra mažiau. Išskyrus vat litį ir berilį, kurių yra labai labai mažai, turint omeny, kad jie šiaip yra labai lengvi elementai. Nes šiek tiek sunkesnių ten boro, anglies, azoto, deguonies yra daug, daug daugiau negu ličio ir berilio, nors ir ne tiek daug, kiek vandenilio ir helio. Tai ateity litis gali visai išnykti, ta prasme, iš cheminės elementų lentelės, net visatoje ir kaip? Ne, visiškai išnyktis neišnyks, nes yra reakcijų, kurios gamina litį. Tai tarkim, kosminiai spinduliai, energingos dalelės, jos gali pataikyti į sunkesnių cheminių elementų branduolius ir jos suskaldyti ir atskelti kartais ir litį. Nors dažniau įvairiose skilimo reakcijose helis atsiskiria, bet gali atsiskirti ir litis arba berilis arba boras. Taip pat žvaigždės į savo gyvenimo pabaigą, jos irgi prasideda tokios reakcijos, kurių metu kai šiek tiek ličio susiformuoja. Taip kad litis visiškai neišnyks, bet jis greičiausiai visada bus toks gana retas cheminis elementas. Aš dabar nuklydau suvaizduoti savo, kad galbūt būtų kokia, žinai, jeigu ateivių civilizacijos, galbūt jos turi daugiau ličio ir mes galėtume jiems kažką parduoti ir nusipirkti iš jų. Taip, tokie reti cheminiai elementai gali būti viena iš vertingų žaliavų, kada nors ateityje ir kokia nors tarpplanetiniai ar tarpžvaigždiniai prekybai. Bet aišku, kaip tokie dalykai atrodys, jeigu kada ir bus, tai dar turbūt labai anksti yra spekuliuoti. Kągi, ačiū tau, Kastyti, ačiū žiūrovai, kad žiūrite, palaikykite, remkite mus. Ir laukiam Jameso Webo paleidimo už daugiau nei 2 savaičių, taigi dar bus kitas epizodas ir iki kito karto. Iki.